Vyriausybės spaudos konferencijų studijos. Ir šį kartą su mumis yra Nacionalinio visuomenės sveikatos centro visuomeninis patarėjas Algirdas Stonys, kuris inicijavo programėlę Karantinas, kurią šiandien ir pristatys mum. Ir Lietuvos Nacionalinio kultūros centro nematerialaus paveldo specialistė Loreta Sungailienė, kuri papasakos, kaip reikia išskirtinių atveju nuotoliniu būdu pasiruošti Velykom ir kaip jas švęsti tokiamis išskirtinėmis sąlygomis. Paskui aš pateiksiu keletą aktualijų ir atsakysiu į klausimus, jeigu tokių būtų. Tai kolegos, perduodu žodį gerbiamam ponui Algirdui Stoniui. Prašau, Algirdai. Labadiena, sveiki gyvi. Taigi, šiandieną mus pasitinka džiugi žinia. Pagaliau Lietuvoje bus paleista nacionalinė programėlė, kuri yra skirta ne tik tais informuoti žmonės, bet ir suteikti galimybę saviizoliuotis, o taipogi daugybę kitų funkcijų turinti. Taigi šitą programėlę pristato Lietuvos vyriausybė ir būtent Nacionalinis visuomenės sveikatos centras prie sveikatos apsaugos ministerijos. Programėlė naudos platformą Limpo. Taigi, kaip kilo šitą idėją? Visa idėja kilo būtent iš iššūkių. COVID-19 virusas plinta eksponentiškai, labai sunku efektyviai paskirstyti naujausią informaciją, sunku atsekti žmonių sveikatos būklę. Sveikatos priežiūros įstaigoms reikia duomenų apie simptomų pasireiškimą. O žmonėms reikia nuolatinių priminimų, kaip galima išvengti viruso, kad reikia plauti rankas, kad reikia vėdinti kambarius, stebėti savo kūno temperatūrą ir panašiai. Taigi karštosios linijos 1808 ir NVS karštoji linija yra perkrautos, žmonės pastoviai skambina ir trūksta šitų aiškių nurodymų žmonėms, kada galima kreiptis pagalbos. Taigi programėlė skirta būtent išspręsti visas šitas problemas. Ir kaip matote, pradinėse ekranuose programėlė paaiškina, kam iš vis skirtas šitas karantinas, kodėl reikia karantinuotis. Tai būtent tai, kad dabar Lietuvos valstybė siekia sumažinti kiek įmanoma pačią epidemiją. Programėlė, kaip galėtų jums padėti, tai visų pirma galima įsivertinti simptomus savo, pasitikrinti klausimyną, ar jūs atitinkate simptomus, kurie galimai gali reikšti, kad jūs sergate COVID-19. Taipogi yra skirtos tam tikros dienos užduotis, kaip išgerti vandens, pravėdinti kambarius. Taipogi yra saviizoliacijos funkcija, kuri yra dvejopa. Jinai programėlė galės naudotis visai neužilgo NVSC pranešus žinutėmis jau tie žmonės, kurie yra stebimi, bet galės ir plačiausia visuomenė prisijungti prie jų ir irgi išbandyti saviizoliaciją. Taipogi programėlė turės visas naujienas ir dar žaidimifikacija. Tai žaidimifikacijos elementas yra labai paprastas, už visus atsakytus klausimus ir žmonės, kurie uoliai laikosi saviizoliacijos, jie yra apdovanojami specialiais taškais, kur truputėlį vėliau apie juos paminėsiu. Taigi, kokią dar problemą matėme, kad žmonės sunkiai gali save nustatyti, kokiai rizikos grupėje jie pristatomi. Taigi šitą irgi galima bus rasti programėlėje, galima bus nustatyti, kada yra ta didelė rizika, kada būtent buvo kontaktas su sergančiu, vidutinė rizika, kada buvo dirbta, galbūt tai pačioj darbovietėj, kur buvo sergantis, ir maža arba žema rizika, kada to kontakto tiesiog nebuvo, bet galimai, tarkim, 2 valandų bėgė galėjo būti ir tam pačiam koridoriui. Taigi, vėliau programėlėje įėjus galima bus pamatyti ir visas tas užduotis, ir bus užduočių valdymo mechanizmas, kur žmonės gali sekti, atsakinėti į klausimus, vykdyti šitas užduotis ir gauti už jos taškus. Saviizoliacijos funkcija
yra programėlės antroji dalis, tai jūs užsikrausite, pamatysite, bus dvi dalis, viena vadinsis užduotis, kita saviizolacija. Tai saviizolacija aktyvuojasi visų pirma sutikimu būti saviizoliuotam ir sutikimu su saviizolacijos taisyklėmis, tada yra nustatomas adresas ir tada yra atsakomas tam tikras visuomenės sveikato centro sudarytas klausimynas. Saviizoliacijai vykstant jūsų duomenis keliaus tiesiai į visuomenės sveikatos centrą ir visuomenės sveikatos centras bus šitų duomenų valdytojas. Taigi, taipogi programėlė siūs apie GPS koordinačių pasikeitimą, tai jeigu jūs išeisite iš saviizoliacijos, apie šitą žinos visuomenės sveikatos centras, bet tai dar jokių būdų nereiškia, kad iš karto bus kreiptas į policiją, tai bus atitinkami skambučiai padaryti, dar yra specialus algoritmas. Žinoma, naujienų sekcija, kur galima bus sekti pačias naujausias naujienas, vat neužilgo pasireis ir elektroninė forma būtent vilkikų vairuotojam, tai irgi čia bus nuorodai ją paleista ir visas aktualiausias naujienų iš jūsų savivaldybių, iš miesto, iš verslų, kurie palaiko, visas, ką reikalingiausia informacija, galima bus rasti programėlėje. Taigi, apdovanojimo funkcija bus įjungta šiek tiek vėliau, kad įprasminti visą šitą mūsų buvimo saviizoliaciją ir visą šitą mūsų kovą su COVID-19, tai vėliau bus paleista socialinė e-komercija. Ir socialinės e-komercijos metu galima bus gauti tiek dovanų, tiek savanorių specialias funkcijas atlikti, tiek galimai ir įdarbinimo paslaugų dirbti nuotoliniu būdu, tiek ir parduoti savo prekes ir daug gerų dalykų, kurių tikrai dirbsime su savivaldybėmis ir organizuosime kiek įmanoma daugiau šitokių apdovanojimų visuomenį. Taigi, ką konkrečiai renka, kokias duomenis renka programėlė? Tai žinoma, tai yra vietovės duomenis, tai yra koordinatės, jūsų saviizoliacijos būsena, statusą dienos užduočių baigimo, taipogi tyrimų duomenis, jeigu jie bus programėlėje, taipogi įvertinti rizikos grupių priskyrimą. Ir koksgi bus rezultatas? Rezultatas bus Lietuvos išėjimas iš karantino, o galimai netgi pagal šitą metodą, jeigu suveiks pas mumis Lietuvoje šitą programėlę, mes galėsime jį atkartoti ir visose kitose pasaulio šalyse ir mūsų teigiamų metodų galės pasinaudoti tiek ir mūsų kaimyninės šalis, tiek ir visas pasaulis. Taigi sumažės COVID-19 plitimas, bus įdomesnis ir naudingas saviizoliacijos procesas, bus suformuoti teisingi sveikatos įpročiai visuomenėje, taipogi visuomenė bus realių laikų informuojama ir, žinoma, aplengvins darbą institucijoms, nebereikės skambinti, nebereikės sekti, taigi padės toje kovoje su COVID-19, kurią visi dabar vykdome. Tai kaip ir perduosiu limpo įkūrėjas Adas Jonušės žodžius, kad dabar yra labai svarbu, kad mūsų visa visuomenė instaliuotų šitą aplikaciją ir ją turėtų. Saviizoliacijos funkcija dabar tikrai yra privaloma tik tiems, kurie yra privalomi, tai kurie nustatyti visuomenės sveikatos centro. Bet tačiau programėlė gali naudotis absoliučiai visi ir naudotis šitomis socialinėmis funkcijomis ir gauti visą šitą reikalingiausią informaciją. Taigi, prasisiųskime programėlę karantinas. Ją galite surasti parduotuvėse App Store pavadinimų karantinas ir Google Play irgi pavadinimų karantinas. Taigi visus kviečiu prasisiųsti, naudotis, taipogi programėlė turi atsiliepimų davimo mechanizmą, galite
užduoti savo klausimus, tobulinimus, pastebėjimus, viską galite daryti tiesiogiai per programėlę. Kviečiu visus aktyviai jungtis. Dėkoju Algirdai, tai buvo Nacionalinio visuomenės sveikatos centro visuomeninis patarėjas Algirdas Stonys, kuris pristatė programėlę Karantinas. Ir iš karto judame prie klausimų, tai pirmiausia klausia Elta, paskui ruošiasi 15 min. Gailė, prašau, jūsų klausimus. Labą dieną, norėjau pasteirauti, kiek kainavo sukurti mobiliąją programėlę sergantiesiems ir turėjusiems kontaktą su sergančiais asmenimis. Taigi dabar programėlė vis dar, kaip įvyko programėlės sukūrimas? Prieš dvi savaitės įvyko visuomeninis hakatonas, Hack the Crisis. Hack the Crisis metu Limpo komanda pasiūlė idėją. Prie šitos idėjos prisijungė Vilniaus savivaldybė, kuri labai labai stipriai palaiko šitą programėlę. Tai niekas dar tada nesitikėjo, kad jinai taps mūsų nacionalinė programėlė, dėl to biudžetai buvo visai kitokie, tai šiuo metu dar skaičiuojam, kiek galutiniai bus kaštai, nes programėlės dar bus ir naujos funkcijos su ta e-komercija, tai dar kol kas stebėkite mūsų viešųjų pirkimų portalą, ten galėsite rasti galutinę informaciją apie galutinę kainą. Klausė 15 min, ruošiasi, kas vyksta Kaune. Liepa, prašau. Labą dieną, norėjau paklausti, kiek žmonių šiuo metu iš sergančiųjų naudojasi programėlės izoliacijos tikslais, tai yra kiek jų jau yra stebima programėlės pagalba. Ir kitas klausimas būtų dėl šiuo metu Seime svarstomo elektroninių ryšių įstatymo pakeitimų, kurie leistų nustatyti vietą, tai ar dar reikia tą įstatymą keisti, jeigu jau turim programėlę, kuri gali užtikrinti visas tas paslaugas su asmens sutikimu. Dar sakė, pakartuosiu, paklauskit, ar sergančių paklausėte, ar... Sergančių būtent, kurie laikosi taip, griežtos saviizoliacijos. Taip, griežta saviizoliacija šiandienai dienai prižiūri NVSC specialistai, būtent kvalifikuotas personalas, ir šiandienai dienai juos prižiūri būtent telefono skambinimu. Šiandienai dienai nei vienas jų dar nesinaudoja programėlę, jie vat laukia NVSC signalo, kas bus informacija suteikta SMS žinutėmis, kad nuo šiol galite jau naudotis programėlę. Tai visų sergančių ir stebimų žmonių, didelės rizikos stebimų žmonių, kurie davė savo sutikimą jau, jų numeris žino jau skambučių centras visuomenės sveikatos centro ir jiems, jie bus informuoti SMS žinutėmis apie tai. Tai šiuo momentu nei vienas sergantis nesinaudoja, tačiau aš labai norėčiau padėkoti savanoriams, būtent Gedimino legiono savanoriams, taipogi savanoriams ir iš Anykščių, ir iš Palangos, ir iš Kauno, kurie tikrino, tai jų buvo apie 2500 vartotojų ir jie dabar aktyviai naudojasi šitą programėlę. Tai šiuo momentu programėlė turi 2500 prasisintimų, iš jų yra vat, būtent savanoriai. Taip, dabar klausia, kas vyksta Kaune ir ruošiasi M1 žinios. Prašau, Vaidai, jūsų klausimas. Sveiki, Algė. Malonu matyti kauniečius Vilniuje. Tiesiog norėčiau, kad trumpai dar truputėlį padetalizuotumėte, kaip būtent tas savizoliacijos procesas vyksta, nes dabar, kaip suprantu, jūs paminėjote tik tai būtent, kad yra nustatoma vieta ir po to jau, reiškia, na, palieku, kaip sakant, telefoną ir ten jisai rodo, kad aš niekur neinu, tai gal truputėlį apie tą savizoliacijos procesą. Ir dar kitas dalykas, kad minėjote, kad visi duomenys keliauja į Nacionalinį sveikatos centrą, bet tarkim, na, karantino pažeidimus fiksuoja ir savivaldybė, tai kaip jie tos duomenys gaus? Ačiū. Taigi, visų pirma, tada kaip vyksta konkrečiai užtikrinimas, kad žmogus yra toje pačioje karantino savizoliacijos vietoje. Tai, tai užtikrinama yra tam tikrų intervalų, paklausiant klausimų ir tam tikrų intervalų, paprašant pasidaryti selfie su programėlė.
Tai atstoja tą patį, ką dabar daro ir visuomenės sveikatos centras, skambučių centras, tai jie skambina tam tikrais intervalai. Tai vietoj šito skambinimo dabar bus skambučiai, ne skambučiai, o būtent programėlės tie pranešimai ir paklausimai. Taigi, čiagi vėlgi tai privalomai saviizoliacijai, kaip ir sakiau, dabar privalomiems dar kol kas toliau jie dirbs su skambučių centru ir tas pats skambučių centras juos informuos, kada naudotis programė. O dėl antro klausimo dar sėki galvaidai priminkite, jūsų buvo dėl... Tai tiesiog dėl duomenų, būtent jūs minėjot, kad į nacionalinį sveikatos centrą visi duomenys keliauja, bet tą savizoliacijos procesą ir savivaldybės kontroliuoja. Taip, taip. Tai būtent kaip, pavyzdžiui, na, skirtingos savivaldybės prie tų duomenų prieis. Taigi dabar jau nuo praeitos savaitės visuomenės sveikatos centras atidavęs yra prieiga visoms savivaldybėms. Tai visos savivaldybės dabar gali naudotis nacionalinio visuomenės sveikatos centro prieiga, kur jie gali kontroliuoti ir matyti, kur dabar yra stebimi žmonės, gali matyti patvirtintus atvejus, gali matyti įvairiausias rizikos žmonių šitoje prisijungimo. Tai kiekvienai savivaldybė yra sukurta pagal akauntą ir jau nuo šiol galima bus naudotis šitais prisijungimais savivaldybėms ir jau jie testavosi praeitą savaitę šitas prisijungimas. Taip, dabar klausėm vienos žinios. Prašau, Andriu. Sveiki, gyvi. Norėjau dar pasitikslinti, kiek žmonių, kurie yra sergantis arba savizoliacijoje, yra davęs sutikimą būti stebimi programėlės pagalba. Ačiū. Tai šiuo metu tai yra tik 2500 žmonių, tai yra tie mūsų ankstyvieji vadinamieji beta vartotojai, kurie prisijungė nuo šio sekmadienio jau. Tai bet visus labai labai kviečiu duoti sutikimą. Šitie jūsų sutikimas iš tikrųjų pagreitins Lietuvos išėjimą iš karantino ir suteiks mums tikrai, tikrai didelį šansą laimėti šitą kovą. Dar matau, kas vyksta Kaune. Ranką pakeltą. Vaidai, turit klausimą? Ne, žinokit, neįsijungia tiesiog. Gerai, ačiū tada. Nuoširdžiai dėkoju Algirdui Stoniui, programėlės karantinas iniciatoriui ir Nacionalinio visuomenės sveikatos centro visuomeniniam patarėjui.